c'est moi qui m'attaque au rythme. Ritmas iš keturių ir išskiriam trečią dalį. Vienas, du, trys, akcentas, keturi. Viską gruom į vieną pusę. Iš nuostoriausios stygos link ploniausios, iš viršaus į apačią. Du, trys, keturi. Kad akcentas būtų ryškesnis, gruom silpnesnės darys su nykščiu. Vienas, du, stipresnės su visais. Trys, keturi. Dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.